Tvarus pokalbis. Na štai po tiek daug įvairių šaukinių, 12:07:27, kaip ir kiekvieną penktadienį, svarus pokalbis, aš Gabrielius Svaras Liaudanskas ir šiandien mano svečias yra Aleksandras Kočetkovas, Lietuvos triatlono viceprezidentas, taip? Taip. Teisingai pasakiau, ačiū. Lietuvos triatlono federacijos viceprezidentas, sveiki visi. Taip, labai ačiū, kad atvykot. Pirmas klausimas, prašymas, ar galėtume mes, nebesakyti jūs, o paprastai sakyti tu, drąsiai. Bent jau laidos ribose, drąsiai. Kažkaip, kad netyčia nepadaryčiau klaidos ir nejaukiai neatrodytų. Tai, Aleksandrai, pačioje pradžioje norėčiau jūsų pasiklausti apie tą, nežinau, dovaną Lietuvai, kadangi čia tas Lietuvos šimtmetis taip garsiai skamba, įvairios organizacijos, įvairių žmonės imasi įvairiausių iniciatyvų pagal savo išmanimą, sumanumą, nežinau, netgi jumoro kartais jausmą. Jūsų dovana Lietuvai irgi yra labai savotiška, gal galėtume šiek tiek apie ją papasakoti. Dovana tokia galbūt neįprasta. Lietuvos gyventojams, sakykime, dar nėra tiek paplytę pats triatlonas Lietuvoje ir tas geležinis žmogus, Iron Man varžybos taip vadinamas, bet idėja labai paprasta, įveikti 100 Iron Manų per metus. Kas yra Iron Manas, tai yra triatlonas, reikia praplaukti, praminti dviračių ir prabėgti, viskas be sustojimo, be pertraukų. Atstumai irgi yra... Taip, va tas žodis Iron Manas savyje ir slepia tai, kad atrodo, nu, praplaukti, prabėgti ir praminti dviračių. Mes kartais kiekvienas per treniruotę kokią nors kasdienę, kadangi dabar sportuot labai madinga, mes irgi galim padaryti iki Vingio parko atminti dviračių, paskui prabėgti ten 5 ratus, nu, gerai, praplaukti gal neriminė, bet kažkur tai, kažkokiam tai basinė paimti ir praplaukti. Bet Iron Mano distancijos yra, nu, labai rimtos. Nu, bendra distancija yra 226 kilometrai. Kas tai yra, tai praktiškai atstumas nuo Vilniaus centro iki Šiaulių. Tai kas tai yra, kai reikia be viešojo arba be asmeninio transporto pagalbos tai padaryti, nu, neskaitant dviračio, tai... Nu, valandėlę praplaukti, 5 praminti ir dar per 3,5 prabėgti. Taip, ir Iron Manas dar turi tokią ypatybę, kad nėra jokio poilsio tarp tų visų dalykų. Yra tai vadinami tranzitai, kai mes po plaukimo pereinam į dviratį ir po dviračio į bėgimą, bet tranzito užduotis yra greitai nusimauti hidrokostiumą, jeigu pavyzdžiui šaltam vandenį plauki ir užsidėti šalmą ir dviračio batelius užšokti ant dviračio ir išmint. Ir tas pats grįžtant po dviračio greit nusimauti šalmą, batelius ir šokti į sportbačius ir bėgti. Nes viskas yra laikas. Taip, varžybose visada pagrindinis yra kriterijus yra laikas. Triatlonas ir Iron Mano, kaip čia pasakyti, sritis, ar čia yra ne visai tas pats, tai yra du skirtingi šiaip dalykai, tai yra tiesiog pasunkintas triatlonas. Iron Manas yra triatlonas, nes kas yra sąvoka triatlono? Tai yra sporto šaka, kur yra sujungtas plaukimas, važiavimas dviračių ir bėgimas. Tai Iron Manas yra visiškai triatlonas, tik skaitosi dar taip kitas terminas naudojamas ultra triatlonas, nes jame viskas yra ilgesnė. Standartinis triatlono varžybas, kur vyksta olimpinėse žaidynėse, tai yra 1,5 km plaukimas, 40 km važiavimas dviračių ir tik 10 km prabėgti. Tai profesionalos sportininkai padaro tai per valandą. Iškart vertinu, kiek man reikėtų minutės. Laiko visą tai padaryti. Nekeja, nu sakykime, ne, šiek tiek ilgiau negu 45 minutės. Taip. O Iron Manas, tai distancijos jo yra? 3,860, tai plaukimo. Beveik 4 kilometrai, arba 2,4 mylios, iš kur tokie nelygų skaičiai atkeliavo iš Amerikos, tai vat, jie pas juos buvo distancija 2,4 myliomis, tai 3,86 kilometro, tada 180,2 kilometro važiavimas dviračiu. 180. Taip, arba 112 mylių. Ir po to dar bėgimas yra maratonas. 42 km arba 26 mylės. Yra begalės žmonių, kurie metais ruošiasi vien tam, kad prabėgtų tos 42 km. Tiesiog prabėgtų. Yra, tikrai. O jūs į tą bėgimo tiesėje, nu ne tiesėje, kreivoje, bet čia taip perkeltinė prasme, išbėgat po to, kai nuplaukėt 4 km ir pravažiuojat dviračiu 180 km. Ir dar ko greičiau, ne? Taip. Reikia nulipti nuo dviračio ir bėgti visą metumę. Kodėl jūs pasirinkot tokią dovaną? Kodėl būtent, kaip čia pasakyti, kodėl tokią sunkią dovaną pasirinkot?
Nu, manau, jeigu būtų lengva, tai niekam nebūtų įdomu, taip. Mes turim bėgiką Lietuvos garsą, Andrijas, kuris dabar bėga iš Afrikos į Lietuvą ir dovanuoja savo bėgimą Lietuvai. Turim, kiek žinau, motociklinką, kuris iš Pietų Afrikos, iš Cape Towno, su motociklu važiuos irgi iki Lietuvos. Nu, tai vat, aš nusprendžiu, kad... 100 Ironmanų. Padarysiu tą 100 Ironmanų. Bet man, nu, aš labai atsiprašau, aš nebejoju jūsų pasiryžimu, didžiuojas, džiaugiuosi ir net nežinau, kaip tai gerai žodžiais išreikšti, bet kokia turi būti pasveikata pas žmogų, kad 365 dienos metuose 100 Ironmanų be sustojimo. Nu, ta prasme, ta pati varžyba, reiškia, sukasi be sustojimo, tai nežinau, ką jūs valgot, kaip jūs maitinatės, kaip jūs sportuojat, kaip jūs pasiruošėt, jūs iš vis, kaip jūs gyvenate gyvenimą galų gale, kad jūs galite tai padaryti. Nu, gyvenu kaip visi normalūs žmonės. Ne, tikrai ne, kaip visi normalūs žmonės, nes visi normalūs žmonės 100 Ironmanų per metus prabėgti negali, aš jums garantuoju, aš nenormalus. Nu, galbūt yra truputėlė čia tos beprotystės, bet yra pavyzdžių iš tiesų pasaulyje, yra amerikietis Jamesas Lawrence'as, kitaip žinomas kaip geležinis kaubojus, Iron Cowboy, jis įveikė 50 Ironmanų per 50 dienų ir dar per 50 valstijų, tai jis kiekvieną dieną startavo naujoj valstijai ir atlikdavo po Ironmaną. Tai yra žymiai sudėtingiau nei mano 100 per metus. Nes aš darysiu tai tik po 2 Ironmanus kas savaitgalį, tai šeštadienį ir sekmadienį. Visą kitą laiką aš galiu valgyti, mėguoti, treniruotis, nežinau, tūsint, eiti į G&G koncertus, beleką. Aš galvoju, kad savaitgalį reikia prabėgti čia Vilniaus maratone ir tai jau yra man toks šioks toks iššūkis, kaip pirmą kartą gyvenime bėgančiam apskritai kažkokiuose tai reikaluose. Tai o jum du, nu bet gerai, aš 50 per 50 dienų apskritai nesuprantu, tai juk žmogus neturi atlaikyti. Ir netgi jūsų, kur yra paslaptis, kame treniruotės, tai yra mityba, tai yra, nežinau, meditacija, psichologinis nusiteikimas, kas tai yra? Nu, kiek žinom, anksčiau ir apie maratonas taip sakydavo, kad žmogus aplamai negali aktyviai veikti daugiau nei 4 valandas aplamai per dieną. Tai ne tai, kad bėgti 4 valandas, bet net gyventi jis negali aktyviai daugiau nei 4 valandas per dieną. Po to viskas keitėsi, žmonės laužė tos nusiteikimus, nusistatymus prieš fizinį krūvį. Ir pavyzdžių tikrai yra labai daug, ne tik triatlonai, yragi ultrabėgimai, kur bėga po 150-180 km per kalnus, ten su pakilimu 8 km vos neįverestą užkopė jie per tą bėgimą. Yra plaukimai, kur plaukia per Lamanšą, pavyzdžiui, 70 km. Tokių pavyzdžių tikrai yra ir žmogaus kūnas neturi ribų. O kodėl žmonės tai daro? Nu, gerai, viskas yra tvarkoje, bet aš įsivaizduoju, vyrus, moteris, kurie gyvenant, kaip sakot, normalų gyvenimą, tikrai, bet gyvenant normalų gyvenimą, nu, man nešauna į galvą plaukti 180 km, arba bėgti per kalnus ten 200 km su pakilimais ir nusi, nu, nešauna, atsiprašau, kodėl žmonės tai daro? Aš manau, gyvenimas mūsų darosi ant tiek nubodus ir ta rutina kasdienė, nu, bent jau man taip atrodo, aišku, kiekvieno gyvenimas yra skirtingas, kažkam tikrai nenubodu ir kiekvieną rytą eiti į ofisą, atsidėti savo 8 valandas ir grįžti namo. Man pačiam yra nubodo ir norisi tų kažkokių iššūkių papildomų, tai kaip vieniam, tarkim, kaip aplamai triatlonikam, negana bėgimo reikia dar ir plaukti ir bėgti prieš tai, tai vat man negana maratono reikia plaukti ir minti, ir taip pat negana turbūt vieno, reikia 10, 20, 50, 100, kažkaip taip. Tikrai aš net baisu pagalvot, kas laukia, kai bus dar kokia nors didesnė data, dar gražesnis skaičius. Nesakau, kad 200 Lietuvų mes greičiausiai to nepamatysim, bet visokių kitų jubiliejų būna. Tikrai. Jo, ir jūsų iššūkiai tik tai didės. Keliaujame trumpą reklamą Žinių radio eterį ir netrukus vėl susigirdėsim čia. Svarus pokalbis. Antrą kartą su jumis šiandien sveikinuosi aš, Gabrielius Svaras Liaudanskas, svarus pokalbis, Aleksandras Kočetkovas, Lietuvos triatlono federacijos viceprezidentas, žmogus nutaręs padovanoti Lietuvai 100 Ironmanų.
Šimta. Aš kaip komiksų gerbėjas, man žodis Iron Man'as visą laiką asocijuojasi su tuo žmogumi, o be abejo, kad kai buvo sugalvotas pavadinimas Iron Man'o įveikimo arba, nežinau, triatlono rūšiai, be abejo, kad tas komiksas turbūt dar nebuvo toks populiarus, bent jau Lietuvoje tai tikrai, nors Amerikoje pradėjo bijoti. Amerikoje... Nu, nežinau, pirmas Iron Man'o varžybos įvyko 78 metais vasario mėnesį Havajuose. Tai at, mes kaip tik, beje, man, jeigu aš neklystu vasario 16, tai gal net ir sutampa, daug yra tokių dalykų, kur sutampa. Buvo 12 žmonių, tai 12 apaštalų, mes galim labai daug tokių analogijų dar čia surasti. Tai nežinau, komiksai, Iron Man'as, kada atsirado? Aš nesu komiksų specialistas. Aš labai mėgstu fantastiką ir fantasy žiauriai mėgstu, bet aš esu grynas vartotojas, kaip ir visame kame gyvenime. Net jeigu man reikėtų išvardinti 100 repo grupę, aš irgi galbūt neišvardinčiau, nes aš ne teoretikas, ne žinovas, ne metrašninkas, aš tame gyvenu. Man patinka žiūrėti filmus, šiandien va išeina premjera labai gero filmo susijusio su komiksais ir su fantastikos pasauliu, bet šiandien ne apie tai mes. Iron Man'o atsiradimas jūsų gyvenime, galbūt ne nuo to pradėkime. Jūs galėjote pasirinkti turbūt, kad su jūsų ūgiu stotų, aišku, priminsiu gerbiamim žiūrovom, kad mes, jūs galite ne tik girdėti mūsų radio laidą, net nežinau kaip čia pavadinti, gal ne visai radio, jūs galite ją ir matyti mobilioje įrangoje, kokią turit planšetėje, telefone, kompiuterėje, dar kažkur tai surinkę www.vazinių.radijas.lt, galite matyti laidą gyvai, tai na, jūs esat ir ūgių ir visomis, kame tikrai galėtumėt, nežinau, nuo kovinių sportų iki krepšinio užsiimti, bet pasirinkot gyvenime triatloną, nes per lengva viskas kitas. Iš tiesų, aš esu daug sportų išbandęs, aš ir kovų menų meistras esu, ir 10 skirtingų įvairių dalykų esu mokysis ir studijavęs, nuo iki do, karate, dziudo ir kitų, ir baigiant capoeira, bagua, tai chi, kali ir įvairiausių kitų, galiu vardinti labai daug. Tiesiog kažkaip gyvenimas eina bangom matyt, tas interesas ateina, interesas praeina, tikrai pasiekė, manau, tam tikrų aukštumų sporte. Aš esu tarptautinės kategorijos sporto meistras ir klavimo, aš esu tinklinio sporto meistras ir dabar pagal savo rezultatus aš esu ir triatlono sporto meistras. Tai sakėjim, visur nu, norisi pasiekti tikrai aukštą rezultatą ir tiesiog įni ir sėki. Palaukit, kadangi mūsų klausosi ir tėvai, ir vaikai, ir kas tik tai nori, ir dabar apskritai yra populiaru suteikiant kelią savo vaikam arba dar kažkam, tai nu, sakyt, kad tu turi kažkaip koncentruotis, tu turi pasirinkti, tu gali išbandyti labai daug, bet tu turi atsirinkti, jeigu nori būti geras, tai tu turi daug savęs įdėti ir pasirinkti kažkokių nu, vieną, du ten kažkokius tekelius. Sugražinam jūs biškai atgal, man tiesiog gerai. Žmogiškai įdomu, mokykla, ne? Mokykla. Kaip buvo su mokykla? Su mokslais. Aš buvau labiau toks knysliukas, mokytis. Iš tiesų, iki 11 metų aš visiškai jokio sporto nežinojau, nepažinojau. Iki 11 metų buvau matematikos sporto meistras. Rusų, lietuvių kalbos. Sporto meistras. Ir taip toliau. Paprastas vaikas, gyvenantis su mama, močiutė ir teta. Taip. Tėvas mano gyvenime kažkaip labai aktyviai nedalyvavo, tai vat... Realiai trys moterys mane augino, aš buvau galbūt labiau mergaitiniai berniukas netgi. Aha. Ir kas atsitiko 11 metų? O 11 metų į gyvenimą man atėjo antras tėvas, mano patėvis, mama ištekėjo ir jis pasakė, kad aš turiu tapti vyru. Aha. Ir tas tapti vyru reiškia, kad aš nu, turiu kažką siekti gyvenime tokio vyriškesnio, sakykime, ne groti pianinu ar smuiku grėžti, bet... Tikrai eiti ieškoti sporto. Ir pirmas jūsų sportas? Ir pirmas buvo kovų menai. O nuo kovų menų kažkaip paraleliai atėjo dar, kad aš reikia suvaryti, dabar taip aš 207, tai ten beveik 100 kilogramų svorio ir tikrai atrodo atletiškas, bet kai aš buvau mažas, aš buvau plonas kaip pagaliukas, ganėtinai žemo ūgio, niekas negali dabar patikėti, bet 16 metų aš buvau tik 1,63 m. Tai jūs gal ilgai kabojot ant skersinio, taip yra daroma, kad stuburas išsitemtų ir nu, mes vis juokaujam, bet tai. Manęs nenorėjo imti ir klavimą mane paėmė vairuoti į aštuonvietę. Aš buvau labai mažas kūdas, kaip aš minėjau, ir mano mama prižadėjo treneriui, kai aš atėjau į tą sekciją, jinai pasakė, kad jis užauks, aš pažadu.
Ir man tiesiog teko tą mamos pažadą vykdyti. Gerai, mama, jokių problemų. Aš va šią vasarą 20 cm paauksiu, viskas tvarkoj. Tik tai reikia, kur čia parduotuvė, kur paaugimo maistą, nežinau, paaugimo treniruotės yra. Tai įmanoma, bet vis tiek tai yra genetika, ne? Tai yra tiesiog, nu, laimės turbūt, dalykas. Turbūt, aš manau, kad biškį buvo pristabdęs kažkaip organizmas tuo metu, bet kai atėjau ir klavimą, tai visas čakras atsivėrė ir man labai patiko ir kai pradėjau irkluoti jau pats, o ne vien tik vairuoti tą valtį, tai prasidėjo tikrai labai staigus augimas. O kodėl kovų menai buvo pats pirmas jūsų pasirinkimas? Dėl to, kad iš vieno gyvenimo pereinant į kitą, kad tai labiausiai vyriškiausia sporto šaka atrodė tuo metu? Nu, aš pats esu iš Šiaulių, tai Šiauliuose tai yra normalu. Taip. Visiems muštis arba mokėti kažkiek. O, nu, iš tiesų, čia turbūt visiems pirmas dalykas, kuris asocijuojasi su vyriškumu. Tai yra gebėjimas pastovėti už save, gebėjimas atsikirsti arba duoti atgal. Ar jūsų požiūris per tiek daug metų atiduotų kovų menam, nes turbūt daug, jūs kai įvardijot, kiek jūs, taip, neįmanoma turbūt baigti, čia ne dviejų savaičių kursai kiekvienam iš tų. Tai požiūris keitėsi kažkaip į tai? Kodėl aš to klausiu? Vėlgi, dėl to, kad yra daug žmonių, kurie mūsų klausosi ir kurie dabar daro tuos pasirinkimus, ką jam pasirink gyvenime ir kaip į tai žiūrėt, ką jie pasirinko. Ir vėlgi, yra tie jauni žmonės, kurie kovų menus renkasi kaip fizinio tobulėjimo vietoj fitneso ir ten visokių crossfitų. Kiti renkasi, va, dėl to, kad reikia mokėti, reiškia, užgauti tą, kuris tavo atrodys blogas arba vertas to. Tretieji turi dar kažkokių tai argumentų. Jūsų gyvenime atėjus į, nu, Šiauliai, visą kitą, atėjus su vienu požiūriu, ar taip pasikeitė nors kiek ar ne? Pasikeitė tai, kad pirmą, jeigu į kovos menus aš žiūrėjau kaip savigynos įrankį, tai dabar aš į tai žiūriu daugiau kaip filosofiją. Iš tiesų, reikia suprasti, ir geras dėstytojas, geras treneris kovų menų, jis visada mokina, kad tai yra pirmiausia filosofija. Tu turi suprasti, kas tai, kaip tai yra, su ko valgoma, sakym, su ko mėgama. Ir tik po to jau tu tą savo kumštį gali panaudoti tam, kad kažką pagydyti. Tai jūsų treneriai geri buvo? Man, aš, pavyzdžiui, gyvenime irgi sportavau įvairiausios kovos menus, daug vaisių žodžių, bet negaliu pasigirti, kad sutikau, na, aišku, tie laikai buvo Lietuvos aušra ir visa kita, tais laikais buvo daug, aš vadinu juos, nu, atsiprašau, šamanais, kur žmonės tiesiog pelnydavosi iš to, kad ateidavo pas juos kažkas treniruotis, tai būdavo susirinkti į mėnesį pinigėlių ir, nu, ten paspardykit vienas į kitą arba įkriaučiai. Ar Lietuvoje yra jau dabar šiais laikais, jūs, sakym, žvelgiant, tikrai gerų kovos menų mokyklų, trenerių ir tas lygis toksai yra pasikeitęs? Aš manau, kad tikrai yra labai stipriai patobulėjusių ir turim daug garsių vardų. Jordanas Poškaitis, dar krūvo kitų K1 Heroes pastovėgi atvažiuoja Lietuvą ir gauna nuo lietuvių. Tai tikrai aš matau tą kovų menų rinką, sakym, nu, negalim galbūt tą žodį naudoti kovų rinką, bet tai yra iš tiesų... Negalim ir nenaudoti, nes kovos menai... Kultūra, pasakym, kaip, taip, yra kovų menų kultūra. Jinai tikrai vystosi, tobulėja ir stiprių dėstytojų tikrai Lietuvoje yra. Jo, ir jinai iš tikrųjų, jūs labai teisingai palėtėt, aš pats niekada gyvenime nebuvau savo netgi įvardijęs, kad kovų menai yra, reiškia, jie vis tiek yra skirti asmenybės tobulinimui. Šiaip, iš esmės. Taip, pačiu pirmiausia. Bet jie yra pavirtę ir į mūsų vartotojiškam pasaulyje yra pavirtę ir į pramogą tam tikrą prasme, nes jeigu tai yra daroma arenose, jeigu tai daroma parduodant bilietus ir surinkant tūkstančių žmonių, tai vis tiek tai yra, nu, ir biznis, ir šou, ir kažkas tai tokio. Turbūt tai, todėl panaudoja žodį rinką. Jo, dėl to jis, aišku, pačiais įvairiausiais gali būti metodais naudojama. O jūsų asmeninis, gerai, tai peršokam šiek tiek per jūsų kovos menus, jūsų atsiradimas jau triatlono pasaulyje, kiek metų jums buvo? Pirmą kartą apie triatloną iš viso sužinojo 96-97 metais. Senai jau. Kai išvykau į valstijas mokytis ir vienas iš mano dėstytojų, kuris matė, kad aš labai dažnai plaukiu baseinę, jis tiesiog man pasakė, kažkada gal tu norėtum pabandyti. Ir aš pabandžiau. Po to buvo labai didelė pertrauka ilga, kažkur nuo 98 iki 2012 metų aš visiškai nesportavau triatloną. Tai neužsiminėjau jokių plaukimų, bėgimų, nieko. Žmona net kažkurį momentu pradėjo mane nešių pingvinų vadinti, nes aš kadangi aukštas, bet nuo to sėdimo darbo pradėjo pilvas aukti ir galbūt tikrai analogijas buvo teisingas.
Ir 12 metais nusprendžiau grįžti. 12 metais, tai ne tiek daug laiko, iš tikrųjų, aš taip, nu, 12, 17, čia 5 metai. 5 metai, taip. Bet 5 metai, man netrodo, tas laiko tarpas, per kurį žmogus labai greit gali save kažkaip vėl paimti į rankas ir triatlonas, op ir visas tos distancijos, apie kurį čia, op ir 100 Ironmanų per nežinau, aš tiesiog sąžininkai pasakysiu, jeigu dabar savo susigalvočiau iššūkį nubėgti maratoną, 42 km, nežinau, kiek metų man reikėtų ruoštis. O kiek reikėtų? Vat kaip jūs manot? Yra internete, galim taip sakyti, yra įvairių programų, tai yra 12 savaičių paruošimo, 16 savaičių paruošimo, 8 savaičių. Ir žmogus 42 km iš principo, tokio, vat, iš principo tai. Miesto gatvių vaikščiotojo, kaip aš, reiškia, nu gerai, aš biškį sportuoju gyvenime, bet paprastas žmogus, pasidaręs internetą, pasiėmęs tą programą, jis gali pasiruošti bėgti maratoną. Ar jau pasakysiu taip, iš valios žmogus gali tiesiog atsikelti ir pasakyti, šiandien aš bėgu maratoną ir nubėg. Kas su juo bus rytoj, va čia yra didelis klausimas. Gerai. Pasikalbėsim apie tai, kas būna su žmonėm, kurie priima kartais galbūt ir per didelius iššūkius ir apie visą kitą, kas yra aplink triatloną ir Ironmano sportą ir pasirinkimus. O dabar trumpos žinios žinių radio eterį. Varus pokalbis. Trečias iki sveikinuosi su jumis, aš Gabrielius Svaras Liaudanskas, Varus pokalbis, Aleksandras Kočetkovas, Lietuvos triatlono federacijos viceprezidentas. Jo, gerai, atsimenu viską. Tai kalbamės, aišku, kad apie triatloną, iššūkis, apie plieninių žmonės, geležinių žmonės Kartais šiuolaikiniam pasauliu, grįždamas į tą temą, kurią pabaigėm antrą pokalbį, šiuolaikiniam pasauliu yra, vėlgi pasikartosiu, yra labai madingas sportuoti. Dabar aš džiaugiuosi, aišku, kiekvienas džiaugtųsi, kad nerūkyti, negert, ne dar kažką, tai o sportuoti yra, įvairūs klubai atsidaro vienas po kito, kaip grybai dygsta visose rajonuose. Žmonės ateina tenai sportuoti, bet jūs kaip, žinot, kai ateina vienos ar kitos rūšies meistras, treneris ar kas nors, aš galiu paklausyti, vat, ką jis mano apie jo būtent dėstomą dalyką, kadangi jūs esat, supratau, visų sporto rūšių galite būti treneris. Visų ne, nu, ne krepšinė tikrai ne. Nu, gerai, ten kur reiškia apie strategijas ir taktikas ne, bet kas yra susijęs su žmogaus fiziniu išsivystymu ir su žmogaus fiziniu tobulinimu, tai kažkaip tai net nebejo. Tai kaip aš matau ne vieną atvejį, kai žmonės nori, mato, aišku, juos ir labai paveiki pop kultūra, ten visi gražus, visi dailus, visi kita, ateik pas mus, pasportuok, internetas, prieš po, nuotraukos ten, va, 2 mėnesiai, dar kažkas, tai tu pasikeisi, žmogus tikrai, nu, metai bėga, jis pilnėja, dar vienas ar kitas kažkoks nelabai jam malonus veiksmas su juo atsitinka, jisai nueina, pabando ir paskui metą labai greitai, nes pasirodo, kad jis padarė, ar čia jisai padaro klaidų, ar čia mes per daug meluojam televizijos ekranuose, kad galim kažką pakeisti, nuo ko reikėtų pradėti ir kaip reikėtų teisingai elgtis, kad pagerinti savo fizinę kondiciją. Nu, čia yra turbūt keli atsakymai, klausimai, arba čia daug klausimų išgirsti. Viename. Pradėkim galbūt nuo savęs, ne nuo žmogaus. Tai pirmą reikia savo atsakyti klausimą, kągi tu nori daryti. Ir tas, ką nori daryti, neturi ateiti iš pop kultūros. Tai nėra, va, pamačiau reklamą, reklamuojasi kažkoks sporto klubas, reiškia, aš turiu įti į tą sporto klubą sportuoti. Visai ne. Jeigu tu esi toks žmogus, kuriam būti patalpoj, pavyzdžiui, yra nepriimtina, tai bet kokį sporto klubą nueik, iš karto apsisuksi, išeisi atgal. Nes prakaitas, muzika tranki, žmonės gražus ir nelabai gražus, įvairių yra. Nu, kažkas nepatinka, išeini. Nori bėgioti, jeigu nori bėgioti miške, tai eik ir bėgiok miške. Tavis nereikia versi save į sporto klubą ir ten atrasi save. Tai pirmas dalykas yra, reikia save atrasti. Tai kodėl meta, tai gali būti ir atsakymu, kad neatrado savęs. Kitas momentas yra labai svarbus, aš manau, kiekvienam žmogui reikia pasiekimo, reikia rezultatų. Kai mes einam į klubą ir nusiteikimas yra toks, kad, nu va, pavasaris, iki vasaros reikia skubiai, kad būtų šaškės ant pilvo, kad mergom patiktų. Nu tai ką, eini, darai kačialinį presą, bet šaškių neatsiranda. Ir jau va, žiūri, kad jau tuo jau bus birželis, o šaškių nėra. Tai reiškia, neveikia sporto klubas. Ir išeini, o
priežasčių, kodėl nėra šaškių, nu, yra daug. Tai yra tiesiog fiziologija žmogaus. Pas mane nėra šaškių. Aš nesu labai storas, aš aktyviai sportuoju, aktyviai kačialinu presą, bet aš jų neturiu. Tokia vat mano fiziologija, sakykime. Galbūt ten per daug riebalinių sluoksnių dabar, per daug saldumynų valgo, bet reikia tiesiog nusistatyti savo mažas pergalės, kad tu pasieki kažkokį rezultatą. Ten padarėjai, negali prisitraukimų iš viso padaryti. Nu, vat padarėjai vieną, tai jau yra pergalė. Padarėjai penkis, antra pergalė. Nusistatyk savo 10 padaryti, 100 padaryti, 200 padaryti. Nu, tu turi savo nustatyti aiškius tokius tikslus, užsibriežti, kuriuos tu gali pasiekti. Tai reikia susigalvoti savo iššūkį, įsivardinti savo kažkokią tai finišo tiesėje ir eiti link jos. Kiekvienu atveju. Apie maratoną mes kalbėjom, kad apie, kada žmogus, jeigu jisai, nu, mesgi maksimalistai. Aiškiai, mes irgi galvojam, kad gerai, nu, ašgi irgi ten nesu ten per daug nei storas, nei ką, galėčiau padaryti vieną ar kitą veiksmą, ir susigalvoju, kad va, o kodėl nepabandžius, gal aš čia paimsiu ir nubėgsiu tą maratoną, bet aš jo nenubėgsiu, nes aš fiziškai to nepajėgsiu padaryti ir kitą dieną nepaeisiu. Kai atsitinka nusivylimas sportu, ką jūs patartumėt žmogui, kaip ar, nežinau, aišku, kad turbūt, kad reikėtų bandyti dar kartą, bet su tokiom situacijom ir jūs susidurėt. Jūs irgi greičiausiai, aš tik tai spėjau, patvirtinsit arba ne, kad užsimdamas ir tuo geležiniu, reiškia, plieniniu sportu, jūs kartais pagalvodavot, kad, nu, kodėl aš čia, ką aš darau ir ką jūs tokiam minutėm, kaip jūs sprendžiat tą savo psichologinę problemą? Per kiekvienas varžybas taip galvoju. Tai kodėl aš minut dviratukai ir galvoju, dieve mano, kam aš čia, iš kur tas vėjas, išjunkit jį, kodėl ta saulė spygina, kodėl čia taip karšta, arba kodėl čia taip šalta, iš kur tas lietus. Nu, viskas, dar 2 kilai ir metu, neminsiu, va, iki teisėjo nuvažiuoju, atiduodu čipą ir nulipu nuo dviračio, velniau. Bet kažkaip, va, važiuoji, nėra to teisėjo, ratą pravažiuoji, galvoji, nu, okei, ratą įveikiau, nu, gal dar ratą pavažiuoju, pažiūrėsim, nu, pravažiuoju antrą, nu, taip save įkalbinio, o paskui jau, kai nulipina dviračio, tai viskas, reikia tik prabėgti čia. Reikia savo tiesiog galvoje kartoti, kad, nu, žinai, tuoj mėsiu sportuot, nu, bet dar vieną treniruotę, nuinu ir tada jau tikrai mėsiu, tada nuini į treniruotę, sakai, nu, gerai, nu, dar vieną, kadangi šią įveikiau, tiesiog valingai, gerai, tai geras metodas, iš tikrųjų, tie atrodo kartais net ir keistai skambantis tie metodai, bet jie veikia, nes labai keisti dalykai žmonės veikia, labai keistos motyvacijos. Na, aš kažkada, iš tiesų, kai pradėjau tą Ironmaną, dar pirmą tik norėjau padaryti, tai išgirdau tokią nuomonę, kad padaryti Ironmaną privalai prabėgti maratoną. Bent jau, nu, mokėti, sugebėti jį prabėgti. Tai aš radau Povilą Rakštiką, kuris, žinomas, Lietuvoje bėgimo treneris, visi su juo čia bėgioja labai aktyviai ir daug su juo kalbėjom. Man ko patinka, kad jis ne vien tik duoda tau kažkokius pratimus, statyk koja taip, atsispirk taip, bėg ten, bėg šiandien, bet jis labai daug filosofijos duoda, to pagrindo. Ir atrodo, bėgimas kokia ten filosofija, ne? Bet jos iš tiesų yra labai daug ir bėgimai. Jeigu man reikėtų bėgti 42 km, aš bijau, kad atsirastų vietos labai daug filosofijos, mano galvoje. Tikrai, nu, kažkur tai nuo 6 km aš pradėčiau. Laiko tikrai yra. Va, tai su juo, kai kalbėjom, tai jo pirmas patarimas ir buvo, kad bėgant maratoną, tu turi jį padalinti į gabaliukus. Pirma turi prabėgti 5 km, tada 10 km, prabėga į 10, sakai, nu gerai, dabar pusmaratonis liko, man tai reiškia 21 reikia prabėgti, prabėga 21, vėl pradedi mažai skaldyti, vėl 10 reikia prabėgti, prabėga į 10, sakai, nu viskas, tik 10 liko. Tikrai, nu jeigu jau prabėgai 30 kažkaip gaila. O paskutinis 5 bėgi kaip paskutinį kilometrą, kiekvienas savo sakai, nu viskas, paskutinis, prabėgi, ten dar 4, vis tiek sakai, ai, dar paskutinis, ir bėgi taip. Nu, organizmas, jis veža tai, neveža mūsų smegenis, va čia yra pagrindinis momentas, kad signalai ateina į smegenis, smegenis pradeda atjunginėti vidinius organus, ir tada pradeda pas jūs skaudėti šoną, pradeda skaudėti širdį, pradeda skaudėti kepinis, pradeda skaudėti beleka, kojas, rankos, ausis, akis, nu, kad tik nedaryti. Organizmas, taip, jis duoda jums signalus, yra čia ir tokios savyginas momentas, kad organizmas save saugo ir jis bando jūs apsaugoti nuo nesąmonių, bet kuo daugiau jūs treniruojatės, tuo daugiau jūs pažįstat savo organizmą ir jūs žinot, kad jūs galite bėgti žymiai greičiau, nei jūs bėgat maratono metu
Ir tiesiog jūsų galva, galbūt yra kažkokie vidiniai nusistatymai, barjerai, kurie jums neleidžia to padaryti. Tai jeigu jūs tą barjerą perlaušit, o perlaušti galima būtent skaldant į mažesnius kažkokius tikslus, tai jūs tikrai tą rezultatą pasieksit. Tai tokia, kaip nežinau, kaip modelis, psichologinės treniruotės būtų, bet kokį veiksmą, bet kokį iššūkį, viską skalti į mažesnius, tada bus tiesiog smegenim lengviau įveikti. Ir jums lengviau su tom smegenim susitarti. Nu, grįžtant prie mano 100 Ironmano. Jeigu aš dabar kiekvieną dieną galvosiu, kad man reikia įveikti 100, kad yra 22600 km, nu, aš niekada neįveiksiu. Bet jeigu aš sakau, gerai, man reikia padaryti vieną, pirmą. Bet jūs žinot, kad jums reikia įveikti 100 Ironmano, nes jūs pažadėjot. Jo, bet aš turiu tik vieną įveikti. Ir įveikus vieną, aš einu, okei, man liko dar vieną reikia įveikti. O tai, kad man ten, aš įveikiu šeštadienį, man sekmadienį antras, nu, negaliojas šeštadienį. Bet kai aš finišuosiu šeštadienį, tada aš pradėsiu galvoti apie tai, kaip man pasiruošti sekmadienį. Tai kiekvieną savaitę įveikinėjant 2 Ironmanus vieną paskui, kiek laiko trunka paskui organizmo atsistatymas? Šiaip manoma yra, kad žmogui atsistatyti po vieno Ironmano reikia 5 savaičių. Gerai. Aš turėsiu savaitę atsistatyti po 2. Tai gerai. 5 dienas. O tai tas atsistatymas tada kaip vyksta ten? Tos, tokie, dabar matau, sportininkai lenda į visokius maišus, ten pajungta aparatūra, širdies ritmo, ten visokie stiprinimai, stimuliatoriai, lašeliai, kaip yra vyksta tas atsistatymas? Nieko, grįžtat namo, koldūnų. ir taip. Iš tiesų reikia suprasti, kad kuo daugiau krūvio duodi ir tas krūvis yra nuolat toks, man 100 per metus, tai po tam tikro momento praeis organizmo adaptacija. Ir man jau tie 2 Ironmanai per savaitgalį bus visiškai normalus dalykas, kaip žmonės bėgioja ilgą bėgimą savaitgalį, arba ten žaidžia ledo rytulį savaitgalį, ar krepšinį lošia, tik savaitgalį, sakėjim, o nedaro to visą kitą savaitę. Tai vat bus visiškai panašiai. Tai mano gyvenimo būdas, jis nuo to nesikeičia. Aš po varžybų, taip, pirmadienis bus galbūt lengvesnis biškė, aš tik nueisiu į baseiną prasiplaukti, vis tiek tą laktatą iš organizmo reikia išvalyti. Jau antradienį aš galbūt minsiu, bėgsiu, vėl priklauso nuo to, ar yra nutrintų kojų, ar skauda raumenis, ar kažką patempiai, nes viskas gali atsitikti, yra normalus gyvenimas. Gali nukrist nuo to dviračio, bus visas pleistrais užlipdytas, negalėsi plaukti. O kaip traumos, vis tiek tokios ilgos distancijos raumenų, kaip be būtų, gerai, Ironmanai jūs, kaip čia pasakyti, iš geležinių detalių suresti žmonės, bet ir jums atsitinka, o jeigu trauma, kas tada? Visada yra tokia rizika, kad nefinišuos ir tas labiausiai ir gazdina, bet čia bet yra... Bet jūsų psichologinių susitikimų ir dalinimų mažas, tai įsivaizduoju, tai tik viena blauzda. Brolau, tu dabėgsi ir su viena blauzda, jeigu ką, ir jūs įmat ir bėgat su ta viena blauzda. Čia galbūt pats savo ir prieštarausiu, nes taip, viena blauzda ir galima ten tas varžybas pabaigti, bet paskui supranti, kad tai buvo galbūt tik 3 iš 100 ir tau dar 96 liko. Tai ir kaip tik dabar šiuo metu neturit savo namuose nereikalingos blauzdos pakeisti greitai taip, į tą. Taip, kad atsarginių detalių nėra. Kaip tik šiuo metu nėra to atsarginių detalių, kad savaitę galima būtų pabaigti. Gerai, mes vėl į trumpą reklamą keliavom žinių radio eterį ir netrukus susigirdėsim čia pat. Svarus pokalbis. Ir jums nesumelavo, nes tikrai svarus pokalbis žinių radio eteryje 12:48:07 netgi spėjau pasakyti. Aš Gabrielius Varis Liaudanskas, Aleksandras Kočetkovas, Lietuvos triatlono federacijos viceprezidentas. Žiūrėjau ypatingai išmokti mintinai pavadinimus, mes šnekam taip apie įvairiausius dalykus, bet tuo metu, kai jūs klausytės reklamos, mes šnekėjom dar apie visokius gilesnius dalykus ir jau viešai skambantis klausimas. 100 Ironmanų, aišku, daroma ne vien tik tai vardant to, kad savo įvykdyti tą užbrėžtą užduotį, kuris aš suprantu, kad jūs jau nebesismulkinat į tą, aš padarysiu vieną Ironmaną, kaip mes šnekėjom, aš padarysiu 3 Ironmanus, aš padarysiu 5. Jau jūsų masteliai tai yra 100 Ironmanų į metus, tai yra kur kas gilesnis reikalas ir kur kas platesnis. Tai visiškai teisingai, kaip mes laidos pradžioje pradėjom kalbėti, tai yra susijęs su Lietuvos 100-mečio minėjimu. Tai aš nusprendžiau, kad vien tik fiziškai kažką daryti vardan Lietuvos galbūt yra negana. Ne tai, kad man gaila savo sveikatos vardan Lietuvos, tikrai ne.
pasiaukosiu, jeigu reikės eiti į karą, eisiu į karą, tai, tai nėra kažkai didieji žodžiai, tai yra normalu. Kiekvieno normalaus vyro pasitikti. Ja, bet sugalvojau dar tokį tikslą, kad tą Lietuvos vardą reikėtų turbūt viešinti daugiau po visą pasaulį, kad apie mus žinotų ir žinotų ne tik kaip šalį, kur imigravo labai daug lietuvių, bet ir šalį, kuri labai daug duoda pasauliui. Tai tas 100 susijęs yra su 100 labdaros organizacijų po visą pasaulį, pradedant nuo Lietuvos ir baigiant Salvadoro, nuo Australijos iki Norvegijos, vis skirtingose šalyse yra skirtingų organizacijų arba tiesiog žmonių, kuriem, jeigu man pasiseks įveikti visą 100 ir be to surinkti 1 000 000 dolerių, tai yra po 10 000 dolerių kiekvienai labdaros organizacijoje, toks irgi jo, čia yra, nemažas iššūkis. Nemažas iššūkis, sąžiningai. Tikrai, tai vat, jeigu viską pavyks įveikti ir fiziškai, ir finansiškai, tai turėtų būti tikrai gera dovana Lietuvai ir pagalba tam 100 žmonių ar 100 organizacijų. O klausykite, o tai tą 1 000 000 dolerių, kur jūs, kam jūs paskirsit? Yra įvairios organizacijos, kaip aš minėjau. Taip, jūs įvairios ir įvairiais reikalais. O jūsų asmeninių prioritetai, kuom užsiimančiom organizacijom dažniausiai, kur jūs matote didžiausią problematiką? Sau. Taip, be abejo, mes kiekvienas skirtingai matom pasaulį. Aš nelabai tikiu, aš darau labdarą, bet nelabai ją tikiu. Ir netikiu turbūt kaip ir daugelis lietuvių, nes galvoja, kad tos pinigus tiesiog pavoks arba panaudos ne ten, kur reikia. Tai visas mano projektas yra nutaikytas konkrečiai į žmogų arba į konkretų labai tikslą. Tai aš galbūt galiu įvardinti, nebus reklama. Yra jūsų pasirinkimas. Fondas Jungtiniai Karalystiai, vadinasi Arctic One. Jie dirba su neįgaliais vaikais ir per sportą, ne tik triatloną, bet ir per aplamai, per bėgimą, per futbolą. Jie neįgalius vaikus įtraukia į tą normalų kasdienį gyvenimą ir per sportą leidžia jiems pasijausti gerai, nugalėti save, nugalėti kitus ir gyventi visiškai stebuklingą, paprastą, žmogišką gyvenimą. Bet matot, kas mums yra paprastas, žmogiškas ir kaip gražu yra iš tikrųjų, kad jiems tai yra stebuklingas gyvenimas. Ir vis dar daugeliui nepažintas ir labai norimas ir artimas. Aš kaip tik prieš kelias dienas dalyvavau geriausių neįgalių Lietuvos sportininkų apdovanojimuose. Man irgi tai buvo tokia stebuklinga šventė. Aišku, jie patys to galbūt jau nejaučia, nes tai yra jų kasdienybė, bet mano kažkaip aš žiūriu ir didžiuojas. Aš labai daug motivacijos ir savo asmeninio, kai turiu savo atsakyti, galiu aš tai padaryti, negaliu, iššūkį priimti, aš kažkaip prisimenu tos žmonės visus, kuriem yra žymiai sunkiau visą tai, bet jie daro, eina ir net neužduoda tų klausimų, kuriuos aš savo silpnybėj kartais leidžiu pasireikšti. O sakykit, šiaip iš esmės, triatlonas ir neįgaliųjų, reiškia, pasaulis, būtent triatlonas. Ar galbūt yra kažkas panašaus? Čia tikrai galiu pasakyti ir pasidžiaugti, kad turiu tokią galimybę. Ačiū Dievui, susipažinau su Ernestu Česoniu, kuris dabar yra mūsų Lietuvos olimpinė viltis, kuris ruošiasi paralimpinėms varžyboms, kurios vyks olimpiadai Tokijoje 2020 metais. Ir jis bus pirmas Lietuvos neįgalus triatlonininkas, kuris aš tikiuosi tą olimpiadą atsirinks ir ten atstovaus mūsų šaliai. Geras, tai, o jūs kažkaip kartu padedat ruoštis? Aš su juo susipažinau, besitreniruojant, važinėjant su dviračiu, man pavyko ir truputėlį prisidėti prie jo įrangos, jam pagelbėti, ir šiaip jis yra nuostabus žmogus, su juo bendraujant niekada net nepagalvosi, kad jis yra neįgalus, jis neturi rankos vienos žemiau alkūnės, bet su to žmogum, kol nepraidė kalbėti, ar ten, nepastebi, kad jis tiesiog jam nuėmė. Taip. Tai tu nesupranti, kad su jo kažkas yra ne taip, nes plaukia jis kaip visi, mina dviratį kaip visi, bėga net greičiau už kitus. Tu visi, kaip žmogus jis netrodo turintis kažkokią negalę ar kažkaip kitaip. Bet jam supranti, kad jam yra žymiai sunkiau nei man, pavyzdžiui, daryti tą patį, ne, ir
jo valia mane tikrai žavi ir aš turiu labai gerą pavyzdį ir kai aš tingiu eiti treniruotis ar kažką daryti, ar aš neturiu motyvacijos, aš iš tiesų galvoju apie Ernestą. Taip, taip, tie vyrukai ir merginos, jie kartais neįsivaizduoja esantis motivatoriais didiesiam atletam. Taip. Gerai, bet tai yra šaunu, bet tai yra vienas žmogus dabar keliaujantis kaip olimpinė viltis, tikėkimės, kad keliausiantis į Tokiją. Bet iš esmės, neturit planų Lietuvoje kažkaip giliau, labiau su neįgaliais žmonėmis padirbėti? Tam reikia labai daug laiko, tam reikia tam tikrų žinių. Šiuo momentu aš nenoriu daryti tai nekokybiškai. Pirma, kad metus aš laiko tikrai neturėsiu. Taip. Jeigu yra mūsų klausytojų terpė trenerių, kurie norėtų dirbti su neįgaliais. O kokio pobūdžio tai turėtų būti treneriai? Žinokit, jokio skirtumo. Bėgimo, dviračių, plaukimo, fitneso, tiesiog bet kas. Nes neįgalių yra daug, taip, su skirtinga negalė. Jų yra skirtingas vien tik triatlonė. Aš negaliu pasakyti apie kitus sportus, bet vien tik triatlonė yra 5 kategorijas. Nuo aklųjų ir baigiant ten sunkiom negalim, kur jau vežimėliuose jie važiuoja visą kelią ir bėgimo dalį ir dviratinę dalį, tik skirtingi vežimėliai dar yra tokie, kad turi keisti juos. Tai šitoj vietoj reikia įvairių trenerių. Yra krepšininkų, kurie su negale žaidžia krepšinį, yra futbolininkų, kurie žaidžia futbolą, yra tinklininkų, kurie žaidžia su negale, yra aklų plaukikų, visi. Tų žmonių yra skirtingų labai daug ir trenerių tikrai reikia skirtingų labai daug ir jeigu man tik pavyks su visų pagalba sugebėti surinkti kažkokį finansavimą ir padėti neįgaliems, jeigu mes turim ne vieną žvaigždutę kaip Ernestas, kuris ruošiasi olimpiadai, bet turim daugiau, tikrai rašykit į žinių radiją, rašykit svarui ir tą informaciją mes tikrai apdorosim ir kiek galėsim pasistengsim padėti. Tikrai taip. Grįžkime, ir laida po truputėlį eina į pabaigą, bet grįžkime prie jūsų 100 Ironmanų. Kiek jau esat įveikęs iš tų 100? Dabar nesu nei vieno įveikęs, pradėsiu vasario mėnesį, vasario 16, kaip tiek švenčiant Lietuvos nepriklausomybę. Ir kur bus pirmi kartai? Naujoje Zelandijoje. Naujoje Zelandijoje. Tai jie abu bus Naujoje Zelandijoje, taip? Taip, sezonas mūsų yra deja triatlono apribotas ir pasaulyje nėra tiek daug varžybų, o kadangi aš dar bandau pasiekti Gineso rekordą, tai man teko biškį pakeisti grafiką. Šiaip šiek tiek sumilavau, aš esu pradėjęs, padariau pirmas varžybas pasaulio čempionate spalio mėnesį, bet po to turėjau sustoti, nes iš Gineso rekordo knygos gavau atsakymus, oficialų patvirtinimą dėl varžybų. Gavom visos instrukcijos, kaip jie tą registruoja, kaip turi būti daroma ir supratom, kad turim laukti sezono, kad galėtume pradėti. Tai vat perkeliam į vasarį. Pati aš suprantu, kad pati myliausia šalis, kurie Lietuvoje irgi jūs prabėgsit, be abejo, ir tai yra pati tikrai pati myliausia šalis, bet pati egzotiškiausia, kurioje jums teks įveikti Ironmaną, bus kokia? Žinokit, aš turbūt pradėsiu vardinti ir visos jis bus egzotiškas. Visos. Gvatemala, Salvadoras, Peru, iškart visiems Filipinai, Taivanas. Atostogų metas ir kaip būtų gerai tenai nukeliauti. Nors, aišku, jūs bėgdamas Ironmaną, mėgautis peizažu, turbūt, galbūt jūs jau ir galit su savo fizinė kondicija, aš tai vargiai matyčiau 2 metrus į šalį. Džiaugčiasi šilumą, bent jau tiek. Taip. Ačiū jums labai, kad šiandien skiriat laiko, atėjot pas mane į žinių radiją. Ačiū jums, kad pakvietėt. Į žinių radiją, nes ir klausytojai ir aš yra vienis. Ačiū jums, kad klausot. Susitiksim kitą penktadienį, 12 valandų, kažkiek tai minučių ir kažkiek sekundžių. Ačiū visiems, iki. Ačiū visiems, linksmų švenčių. Jūs klausotės žinių radijo.